Gerai, bičiuliai, prieš tai mes su jumis kalbėjom, ką aš jums rekomenduočiau daryti ir ką pats darau kiekvieną dieną. To 5 dalykus. Kiekvieną rytą, atsibudus, labai svarbus video. Dabar šitam video mes pakalbėsim apie tai, praėjus dienai, to 5 dalykai, kuriuos rekomenduočiau, aš pats darau ir kuriuos rekomenduočiau daryti jums prieš užmiegant. Jeigu jums patinka šito video idėja, būtinai dėkit like, pasidalinkit su draugais, o mes pradedam. Pirmas dalykas prieš einant miegoti visada sąmoningai prasukit savo galvoj, kokia buvo diena. Šiandien dieną tą dariau, bendravau su klientais, važiavau ten, nuvežiau, kroviau tą, aptarnavau tą, sukūriau, parašiau, nupiešiau, dainavau, kad ir ką jūs darytumėt. Ir pagalvokit, kur jums sekėsi, o kur ne. Pagalvokit, blemba, šiandien, kada vairavau, blemba, ta buvo situacija gana varinga. Kodėl taip atsitiko? Reikia būti atidžiam. Per daug į telefoną žiūrėjau į ekraną, nafik tą telefoną geriau pasidėsiu, arba laikiklį įsigysiu, patogiai, kad man, jeigu navigacijos reikėtų, kad prie pat stiklo kažkur jisai būtų. Ne? Arba šiandien bendravau su klientu, ir jisai buvo labai piktas. Kodėl jisai buvo piktas? Kaip man padaryti taip, kad kliento aptarnavimas būtų dar geresnis, kad vadovas sakytų, o tu fainai aptarnauji, galiu pakelti tavo atlyginimą, arba jūs kada įsigysi, klausyk, aš pakėliau kliento aptarnavimo lygį, aš žymiai greičiau dabar aptarnauju ir klientų pasiteikinimo koeficientas yra žymiai aukštesnis. Aš norėčiau, kad man pakeltų atlyginimą ir norėčiau būti, pavyzdžiui, projektų vadovu. Bam, argumentas stiprus. Prasukite savo galvoj visą praėjusią dieną, pagalvokit, ką padarėt gerai, ką blogai ir ką kitą kartą darytumėt kitaip. Antras dalykas prieš užmiegant. Palikit telefoną, palikit planšetą, kompiuterį, visus dalykus ir ypatingai visus darbinius dalykus. Tiesiog vat, valandą, kaip minimum, prieš palikit darbinius dalykus. Klausykit, nu jums, jeigu ateis mailas ir ten kažkas tipo dega, nu jūs neišspręsit naktį šito dalyko, bet jūs prastai miegosit, bus sušikta nuotaika, ryte atsikelsit su jau prasta nuotaika ir visą dieną eis tiesiog šūnį ant odegos. Valandą prieš miegą, kaip minimum, palikit darbinius reikalus, visus mailus, čatas, visus kitus dalykus. Niekas naktį neatsitiks. Patikėkit, nieko blogo naktį neatsitiks. Jeigu ir atsitiks, tai jūs nieko negalėsit pagelbėti. Tiesiog. Ramiai miegokit, nes žvalesni atsikelsit, geresnės nuotaikos atsikelsit ir tada išspręsit visas kilusias problemas ir nesklandumus. Trečias dalykas, bičiuli, aš šitos dalykus pats darau, todėl ir jums rekomenduoju, aš nakčiai niekada neprisivalgau. Trečias dalykas, neprisivalgyti. Prisiminkit paskutinį kartą, kada prisėdėt pizzų, burgerį, saldainių, kažkokių tai bulkų, bandelių, kažko to mėsos galbūt, o ne, normalaus netgi maisto, jeigu prisivalgot, bet daug suvalgot ir pato naktį. Jūs iš nuo vieno šono į kitą šoną, galbūt net geriamuo greužia, ir atsibundat, ir prasidėsi mėgat, atsibundat ryte, reaugas kyla, dega viskas. Prasta nuotika, bam, visą dieną pašlyjusi. Kodėl? Todėl, kad prisivalgėt nakčiai. Valgėkit nakčiai, nu, 2 valandas iki miego ir pasistengkit kažką lengvesnio. Pavyzdys. 2 kiaušiniai pilni, daržovės ir galbūt vieną riekelę kažkokios duonos. Viskas paprasta, lengva, baltymai, gerieji riebalai, daržovės, skaidulos, vitaminai, mineralai, muy bueno, kaip sakoma, muy bien, visiškai, super, balė. Būtinai, neprisivalgykit, pavalgykit normalaus maisto 1-2 valandas prieš miegą ir pamatysit, kad naktį geriau išsimiegat, geriau jaučiatės, ryte atsibūdot, buliamba apetitas yra, iš karto normalaus maisto į skrandį įsimintėt ir visu dienu apogalais eina jau, o taip gerai. Ketvirtas dalykas, prieš užmiegant pagalvokit, kas jūsų laukia rytoj. Rytoj aš darysiu tą ir tą. Kaip aš tą darysiu? Rytoj važiuosiu iš Vilniaus į Kauną. Okay, kokiu keliu važiuosiu? Ar užsuksiu, pavyzdžiui, į Statoilą kavos paimsiu? Ar kavos paimsiu namie iš termoso atsigersiu? Kaip aš tą darysiu? Važiuosiu pas klientą. Prezentaciją padariau, ne, prasukit tą prezentaciją savo galvoj, labai trumpai, jeigu jūs esat pasiruošę. Bet jeigu jūs rytoj varau pas klientą, prezentacijos nėra. Okay. Tada neinam pogulais miegot, atsibundam, padarom prezentaciją ir tada einam miegot su ramia galva. Prasukit, kas jūsų laukia rytoj. Jūsų rytoj laukia kažkoks svarbus dalykas. Prasukit galvą, kaip tai vyks. Rytoj manęs laukia pokalbis su vadovu, aš jam duosiu 5 argumentus, kodėl jis man privalo pakelti atlyginimą. Ta. Jeigu jis sakys tą, aš jam pasakysiu tą. Jeigu ta. Nes kai rytoj atsitiks šitas dalykas, jūs elgsitės natūraliau, todėl kad mintyse jūs jau visą tai prasuko savo galvoj, visas scenarius jau buvo prasuktas. Būkit pasiruošę, nebūkit kaip buratinai, kurie ateina ir aš negalvoju, aš žinojau, kad šiandien važiuosiu pas klientą, bet aš nežinojau, kaip man jam reikės parduoti arba pristatyti prekį, o jeigu jisai paklauso kaip šitas, o kaip dėl garantinio, o aš toks, nebūkit tokiais žmonėmis, okei? Okay?
prasukit prieš miegą, galvoj sekančią dieną, kas ten bus ir pasiruoškit jai mintyse. Penktas dalykas, svarbiausias dalykas naktį. Naktį organizmui ką reikia daryti? Teisingai, miegoti. Mes miegam tam, kad gyvent, o ne gyvenam tam, kad miegot. Mes trečdalį savo gyvenimo pramiegam. Iš 24 valandų, maždaug 8 valandas, mes realiai pramiegam. Jeigu mes miegam 6 valandas arba 7 valandas, negalim sau leisti 8 valandų, tai mums reikia dar kokybiškai užsimiegoti. Jums į pagalbą ateina štai šis dalykas – CBD. CBD aliejus, tai yra kanapių ekstraktas, be jokių apsvaigimo medžiagų, be jokios priklausomybės, be jokių narkotinių medžiagų. CBD tai ekstraktas iš kanapių, kuris padeda numalšinti, nuraminti nervus, protą ir geriau, giliau atsistatyti, užmigti ir miegoti. Atsistatymui CBD yra itin reikalingas. Geriausiai pasaulyje kovotojai, UFC kovotojai naudoja CBD. Kodėl? Todėl, kad labai sunkios fizinės treniruotės, psichologiškai sunku prieš kovą, reikia gero atsistatymo. CBD padeda. Aš jums N kartų jau pasakau apie šią kompaniją. GoGreenHemp.lt. Nuodos kodas ZIZAS. Visiems produktams 10% nuolaida. Iš karto. Tik iš JAV. Jokių GMO. Testuota trečiomis šalimis. Ekologiškose ūkiuose užaugintos kanapės. Aukščiausias standartas importuojama tiesiai iš JAV. Be jokių priemaišių, be jokių nesąmonių. GoGreenHemp.lt, suraskite va šitos lašiukus, rekomenduočiau jums pipirmėtės skonio. Arba imkit natūralaus skonio, beveik be skonės. Ir keli lašiukai prieš miegą ir dar jeigu ryte atsibūdus irgi kelis lašiukus įsilašinsit, nu, kaip bus gerai jūsų organizmui, jūsų protui ir pamatysit nuotaiką geresnį, rezultatai geresni ir šiaip savijautą, nu, perfekto. Bičiuliai, jeigu jums patiko šitas video, būtinai paspauskite like ir būtinai paspauskite pasidalinti. Tada aš suprantu, kad jums yra įdomios šitos temos ir aš tęsiu šitokius video. Su jumis buvo Vadimas Zizas, susimatysim už kelių dienų. Iki.